Ar jums taip pat linksma ir smagu? Ateikite pas mus, nes tik čia kino centruose Forum Cinemas. Kiekvieną dieną mes rodome geriausius, linksmiausius animacinius filmukus visai šeimai. Tik po 1,80 €. Suprantu, kokia svarbi ši misija. Misija? Tu moki kalbės? Kakabė! Forum Cinemas vaikų vasaros akcija, nes vaikų juokas svarbiausias. Smagiausių filmų repertuarų ieškokite forumcinemas.lt. Čau, pučiai!